Sveiki, mėly draugai. Jau YouTube'as pradėjo pagal stukačių nurodymus trininėti video. Džiaugiuosi, kad pasižiūrėjote apie Mariupolio katilą. Prisikabinta prie žodžių Maronė, nors gerokai užkoduota, koks skirtumas. Ir kadangi mėgstate visas tas istorijas apie feikus ir apie visas tas neįtikėtinas nesąmonės, su kuriom man teko susidurti, aš papasakosiu vieną labai įdomų atvejį. Jau jeigu sekėte tą visą istoriją su 2016 metų balandžio 1 Čečėnų rajono namo išlėkimu į orą Paryžiuje ir Bolonijos laidojimo mūge, kur buvo numarinta, o paskui vėl prikelta Grybauskaitė už 3 dienų kaip Jėzus. 2016 metais vyko dar daugiau įdomių įvykių. Tai NATO rengtas Turkijos perversmas, apie kurį, kaip sužinau, 2 savaitės iki perversmo mane apsinarkašinęs žmogus parodė seno, pavyzdžiui, šaulio pažymėjimą, ėmė smaugti viešoje šventėje Siemantas. Kai supratau, kad toj pasmaugs, aš jį atsmaugiau atgal, jisai pradėjo drebėti kaip pušies lapas. Smaugiau lygiai tiek laiko, kiek jis mane smaugė, tada paleidau. Tada jis pradėjo drebėti kaip pušies lapas, teisintis, kad pajokavo. Nuo 2016 metų tos šventės mes nebesilankome jokiose šventėse. Padarėm išvadą, kad va taip va tiesiog naglai gali užmušti. Bet aš iš to supratau, kad tuoj laukia kažkokie įvykiai ir neapsirikau. Tačiau Turkijos pavasario metu mes buvome Kelmės vasaros kursuose, nieko nesidomėjome, nieko nežinojome, o atsargos kariškė buvo siunčiama sekti mūsų namų langus, jinai sekė, kad tamsu, kad nieko nėra, ir fioletiniai nerimo. Įdomus ten buvo įvykiai, dalyvavau rinkimuose, ir po to Turkijos valdžia išsišaukė komunistą Linkevičių, ir jam pasakė, kad Vilniuje veikia terorizmą nukreipta prieš Turkijos valdžią, veikia 2 mokyklos. Ir tada aš pagalvojau, dabar storas Linkevičius, atsiprašau, komunistas, nu jis ir storas, taip jis nesupyksta. Aš visada stebėjausi, kaip ten jie prasigyveno visi. Komunistas Linkevičius dabar turi sugalvoti nukreipimą į veiksmą ir kažką užpulti, pavyzdžiui, mane. Nu ir ką, lygiai po 2 dienų prasidėjo puolimas, buvo sukurstytas generolas Šukas, pulti mane nuo ryto iki vakaro per visas televizijas. Kad jisai nesakė 2015 metų vasario kažkurią ten dieną, kad Rusijos grėsmės nėra ir papildomi pajėgumai nesutelkti, nors jisai sakė ir per LRT, ir per spaudą. Ir ten susišnekėtinėjo su nieko, niekas skundų prieš generolą, kariuomenės vadą nenagrinėja, joks VSD, o tada niekas nenagrinėja, o Žuko ginklanešys Neimantas iš visus išnekėti su juo nėjo. Aš jam pasakiau, sakau, žiūrėk, sakau, straipsnis yra, kur tavo Žukas sako, kad šitų žodžius. Ne, čia feikas. Ir sakau, palauk, o kodėl tu teigi, kad aš tarnavau kariuomenėje 2 dienas? Nes Lietuvos rytas išsigando, nes jie per teliką pasakė, kad Sulikė netarnavo 2 dienas. Aš tam paskambinau Dundukui ir sakau, o kodėl tu taip teigi? Sakau, kas tau liepė? Raitėsi. Ir žinot, man atsibodo, nuo pirmadienio iki ketvirtadienio mane puolė ir dar sakė, kad NATO imsis priemonių. O čia praeinu prarokų ženklą. Tai už 4 kilometrų yra slaptas poligonas, ten visokie tankai sutilkti, granatos, raketos. Ir žinot, tai aš paėmiau iš širdį. Mesgi visi žinom tos bairius, kai nuo kelio nuvažiuoja tankas. Ir aš pagalvojau, šitie prieturniai sukurstis girtus tankistus, kokius amerikaškus, ir jie su tanku nuvažiuos man ir nuneš namą. Ir va tada aš užpikau. Ir aš pagalvojau, aš jums visiems parodysiu, kaip užtarnavau 2 dienas. Atsisėdau ir subeldžiau skundą ant Žuko į Vokietijos kariuomenę. Į žvalgybą. Ir parašiau tokius žodžius. Gerbiamieji, generolas Žukas, kariuomenės vadas, visiškai išprotėjo. Kovoja nuo ryto iki vakaro prieš mane. Turinčią žemiausią ranką, meluoja ten per savo patarėjus, šmyžia, kad aš tarnavau 2 dienas. Būkit gerai, patraukit jį nuo manęs, aš nebegaliu. Va toks va buvo tekstas.
Nu ir sakau, reikia dabar palaukti. Savaitgalį tai jie matyt pamiršo pulti. Stiek išeiginės nemoka. Pirmadienį atsibudau nieko dar. Antradienį, sakau, nu, dar nesuvaikščiojau. O antradienį atsibudau 8 ryto. Pasidariau kavos. Dabar, sakau, reikia įsitaisyti fotelį ir stebėti. Ir ką jūs jau manot, nuo 8 ryto prasidėjo šaukštų, šakučių ir samčių skandalas. Šaukštai, šakutės, samčiai, šaukštai, šakutės, samčiai. Ir... Nu va, ir paaiškėjo, kad ekspertinis tyrimas atliktas buvo Vokietijoje. Tas korupcinis pirkimas. Ir Vokietijoje atliktas vokiečiai ir ištraukė. Skambina man KGB agentė, tokia turiu asmeninę KGB agentę. Tai ką, žukas bus atstatydintas dėl šakučių ir šaukštų. Palauk, sakau, o kodėl ne? Jie visą laiką rėkia kariuomenėje, kad mūsų moterų vieta yra prie šaukštų ir samčių. Taip, kad jie turi tenais tankus, NATO žvalgybą, lėktuvus, raketas. O ką aš, moteriškė, turiu? Samtį, sakau, tai su samčiu aš ir važiau. Ir, o padariau reikšmingą pauzę. Gerai labai pakomentavo vienas žmogus nukentėjęs nuo generolo, majoro Žuko. Pasakė, žinai ką? Niekas, sako, negalėjo jos sustabdyti. Darė jis į karjerą. Už jos stovėjo didelė šaika. Stumė jį į priekį. Nu, sako, čia moteriškė, sako, pasiėmė samtį, šakutę ir babakšt. Gerai, nu, tai visos tos VSD, OTD, jie man nuo 2016 metų ir už Žuką, ir už Turkiją, ir už Boloniją, jie man labai žiauriai atkerčia, bet pasižiūrėkime, kaip susiklosti Žukui. Žukas nuo 2016 šaukšto nutilo, nutilo ir nutilo. Nieko nebekomentavo. Bandė važiuoti į NATO samitą kaip prezidento patarėjas, bet apvirto, kaip vabalas. Važiavo lygių kelių ir apvirto mašiną. Skambinu vėl savo tam šaltiniui, o šaltinis sako, aha, dievas yra. Ir dar po metų Nausėda apsižiūrėjo, kad generolas Žukas jam netinka. Ir atleido. Tai vat tokia istorija apie šaukštus, šakutės, kaip baisioji Kristina Sulikienė. 2 dienas tik tai tarnavo Lietuvos kariuomenėje, bet jinai gali parašyti į Bundesvero žvalgybą ir jie vykdo, patraukia generolą nuo manęs. Visiems geros dienos.